Sveiki visi, įsijungę tiesioginę transliaciją. Joniškio Saulės mokykla jūsų ekranas ir šloka per susitikimą gauna. Vidurkis yra 1,1 bloko. Buvo pasirodęs aikštėje iš karto bando imtis lyderio vaidmens puolime ir šiandien tų pražangų daug nematysime, bet jų yra nemažai. O čia antras tritaškis iš eilės, kurio ketvirčio pabaiga, jis tikrai bus labai nerezultatyvus. O vidutinio nuotolio metimuose pagal naudingumo balus, pagal renkamus taškus. Oho! Čia Alanas Urbonas. Pats iki galo nedrįsta ir viskas baigėsi dar viena klaida. O čia du lengvi taškai, kuriuos... Penkios sekundės atakai. Daukšys, jo metimas iš vidutinio nuotolio ir pataiko Ignas Daukšys. Čia šansas dar ir greitą ataką pabėgti aikštės šeimininkam. Deivisas, va tokiose situacijose. Mačernis į kraštą, čia iš toli atakuoja, atakuoti nesiryžo. Tačiau tą užtikrintai. Mačernis atakuoja iš toli, atšoko nuo jo visi varžovai. Ir Deivisas, jo tolimas metimas ir pataiko. Žingsniuoja čia. Deivisas, 5 sekundės atakai, Klemas iš toli, pataiko labai svarbu. Oi, kaip čia dabar jie Lūšies komanda ir tas kol kas pavykdavo labai neblogai. Daukšys iš toli, pataiko. Jo, graži, Velfstė, 2+1, Žilvinas Petraitis. Taiklus metimas gali padovanoti pergalę, Daukšys iš toli, netaikliai. Ir rungtynės yra baigtos. Serija 64-63.